Dahua – tai pasaulyje lyderiaujanti kompanija, kurianti įvairias video stebėjimo sistemas tiek privatiems, tiek verslo klientams ir industrinės paskirties sektoriui. Mes, GPS meistras, norime jūsų pažindinti su skaitmenine vaizdo sistema HDCVI, kuri skirta vaizdo apsaugai, jos kaupimui ir stebėjimui kompiuteryje, televizorijoje ar jūsų išmaniajame telefone per nemokamą programėlę. Tiesa, nuotoliniam stebėjimui reikės pajungti internetą į įrašymo įrenginį. Šios unikalios technologijos pagrindiniai išskirtinumai – lengvas sistemos pajungimas, tad nebūtini meistrai ir programuotojai. Skaitmeninis signalas perduodamas koaksialiniu kabeliu, liaudyje dar vadinamu tiesiog televiziniu laidu. Vaizdo signalą iš kameros į įrašymų įrenginį galima paduoti ir LAN kabeliu, naudojant signalo konverterius. Tad tokiu būdu vienu internetiniu kabeliu galima pajungti net visas 4 kameras. Dėl savo unikalios technologijos ir vaizdo perdavimo protokolų kameros kaina mažesnė net iki 2-3 kartų už įprastą IP kamerą, tačiau vaizdo kokybė ir detalumas išlieka didelis. Mes jums pasiūlysime vaizdo stebėjimo komplektą, kurį sudaro 4 kanalų įrašymų įrenginys palaikantis HDCVI kameras iki 2 megapikselių raiškos. Komplektą sudaro 4 skaitmeninės HD raiškos kameros, naktinis infravedinis pašvietimas iki 20 metrų, tai vandeniui atspari ir laukia tinkama naudoti kamerą. Kamerų maitinimui bus reikalingas 12 voltų šaltinas. Jums belieka išsirinkti norimą video įrašų laikmeną iki 8 terabaitų talpos, liaudyje vadinama kompiuterio hardu. Taipogi pasirūpinti kamerų maitinimo 12 voltų šaltiniu ir koaksialiniu kabeliu vaizdo perdavimui iš kameros į Dahua XVR įrašymo įrenginį. Esant poreikiui, padėsime jums sukomplektuoti ir individualų komplektą pagal jūsų poreikius ir prioritetus. Parinksime jums labiausiai tinkamą technologiją. Sekančiose mūsų filmukose parodysime, kaip lengva ir paprasta patiems pasijungti šią HDCVI technologijos įrangą. Užsiprenumeruokite mūsų YouTube kanalą arba stebėkite mūsų Facebook paskyrą. GPS meistras – kokybę vertinantis meistras.